Versli mama. Sveiki, gyvi mėly žinių radijo klausytojai. Ketvirtadienis šiek tiek po 10 ryto žinių ir aš, Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė, portalo Versli mama vadovė ir šios laidos vedėja, sveikinuosi su jumis tam, kad pasikalbėtume apie verslias mamas ir jų patirtis. Šiandien labai džiaugiuosi galėdama studijoje pristatyti net dvi verslias mamas. Per visas kartu sudėjus turbūt turime gausų būrį vaikų. Mano 4, Audronės 2 ir Lenos taip pat 2, ar ne? Mano vienas. Dar kol kas vienas. O štai, kalbant tiksliau, Audronė Gurinskienė viešinti mūsų studijoje šiandien yra Vokietijos ir Baltijos šalių prekybos rūmų Estijoje, Latvijoje, Lietuvoje biuro vadovė mūsų šalyje. Ir Lena, atvykusi į šią studiją, yra ta mama, kuri drįso įkelti koją į Vokietijos rinką, padedant Audronės vadovaujamai institucijai. Lena Sokolovska dirba su prekės ženklu Uoga Uoga ir turi verslo partnerę, taip pat verslę mamą. Kągi norėčiau, Lena, nuo tavęs ir pradėti. Kodėl būtent į Vokietiją? Kuo buvo per mažai Lietuvos, jeigu buvo per mažai? Na, mes Lietuvoje vis dar veikiam, stengiamės augti ir plėstis, bet vis dėl to, aišku, norisi kažką pasiūlyti ir už Lietuvos ribų. Tai vat, mes savo būtent dekoratyvinę kosmetiką su gintaru pasiūlėm Vokietijos rinkai ir visai neblogai ten mums sekasi. Iš kur mergaitėm tiek drąsos, tiek valios geležinės? Aš parašiutininkė, aš turiu tos drąsos. Supratau, bet iš tikrųjų pati šalis, ar tai dėl to, kad rinka didelė, 80 turbūt milijonų, ar ne gyventojų, Audronė, patikslinkite, ar kažkaip kitaip, galbūt kažkokių asmeninių ryšių tiesiog su Vokietija turite? Iš tikrųjų, mes turėjom tokią nusiteikimą, kad būtent tai Vokietija reikia pardavinėti mūsų kosmetiką. Mes bandėm, ieškojom kontaktų pažinčių distributorių skirtingose rinkose, bet mes matom, kad mums būtent Vokietijoje neblogai sekasi ir aš manau, kad priežastis yra tame, kad šiek tiek yra panašus mentalitetas, kaip tai neskambėtų keistai, bet mes matom, kad pavyzdžiui, Anglijai nelabai patinka mūsų minimalistinės pakuotės, jie nežino, kas yra gintaras, bet būtent vokiečiai jiem ir pakuotė mūsų tinka tokio Berlyno stiliaus, nes mes ekspertai šiek tiek turim kitokios pakuotės. Ir jie žino, kas yra gintaras, taip pat kaip lietuviai, jį naudoja, supranta jo veikimą ir savybės. Tiesiog mums pakankamai pasirodė artimas šalis. Iš tikrųjų, Audronė, štai vat, ką išgirdom iš Lenos, yra pakankamai netikėta, kad mes su vokiečiais turime tokių tarsi mentaliteto panašumų. Nors iš tikrųjų, turbūt verslo kultūra, ko gero, šiek tiek skiriasi. Be abejo, jinai šiek tiek skiriasi, bet, kaip ir minėjo, tų panašumų gal yra daugiau negu skirtumų. Jie, sakysim, irgi, ką rodo mano patirtis, jie tokie labai regioniniai yra, kaip, gal pasakyčiau, kaip mes kaimiečiai esam, ar ne, jie yra tokie labai žiūrintis, kas yra aplinkui. Tai jeigu atitinki jų skonį, vat, jeigu pataikė, ar ne, tai aš manau, kad jie, ypatingai, jeigu per Berlyną ar einat, ar ne, tai vėlgi visiškai kita rinka. Tai yra labai kosmopolitiškas miestas, labai daug studentijos, labai daug užsieniečių, ar ne, kurie yra, kurie nebijo paimti tai, ko jie nepažįsta, ar ne, yra toks vokiškas posakis, was der Bauer nicht weiß, das frisst er nicht, ar ne, ko kaimietis nepažįsta, to jis ir neims, ar ne, ta prasme, nevalgys, bet čia ne visiems tai galioja. Jeigu tu esi tokioje aplinkoje, kur yra multikultūrinė, tokia daug įvairių žmonių, tai jie tiesiog drąsiai bando, o kaip sakė teisingai, gintaras tai yra tas, ką jie pažįsta, ir jiem asocijuojasi su mūsų regionu gintaras, tai gal labai pataikė tiesiog. O iš tikrųjų, Audronė, šnekant apie mūsų tą smulkų ir vidutinį verslą, yra jam perspektyvų? Galbūt čia merginų su šita kosmetika ir gintaro atvejis yra kažkoks unikalus išskirtinis? Tikrai ne, žinokit, tikrai ne. Ką mes irgi sakom, nereikia jų bijoti. Be abejo, Vokietijoje yra daug tų pasaulinio garso kompanijų, ar ne, ir Siemensas, ir Volkswagenas, ir Robert Bosch, tokie tikrai didžiuliai koncernai, bet jie sudaro tik tai 3% visos rinkos. O visa kita, ta sveika masė, tai yra smulkios ir vidutinės įmonės. Ir tie vokiečiai irgi, žinokit, visokiai yra, ir yra nedidelių
kas mums labai artima, nors dar pas mus to nėra, tai yra šeimininės įmonės. Ar ne, mes dar neturim, nesam dar mes tokie, kaip sakyt, subrendę, kad galėtumėm perduoti iš kartos į kartą, va, tai jau perduosit gal savo vaikams. Mes dar esam per jauni, bet pas juos labai ryškus tas, sakysim, šeimos verslas. Pavyzdžiui, turėjau tokią įmonę iš Vokietijos, kurie ieškojo kontaktų Lietuvoj ir jų sąlyga buvo, kad tai būtų šeimos verslas. Tai labai puiku, kad pasitaikė būtent ta kompanija, su kuria jie bendradarbiavo, buvo tėvas lietuvis, kuris turėjo du sūnus. Ir jis nori, nenori, tie sūnus turėjo į tą verslą ateiti tam, kad užtvirtinti tą partnerystę. Tai, žodžiu, mes turim tikrai labai daug panašumų ir, pavyzdžiui, vokiečių kompanijos eidamos čia, mes matom, ne visi turi ir svetainės anglų kalbą, kur mes jau galvojom, kad jau ten jie labai toli pažengė. Tikrai taip. Toli gražu nėra. Yra labai daug ir tokio smulkesnio verslo, kas mums yra labai atraktyvu mūsų įmonės. O Lena, kas tie vokiečiai, su kuriais jūs bendradarbiaujate ir kokie jie? Iš tikrųjų, mums pasisekė, nes mes radom vieną moterį distributorių, kuri pristato mus visiems mažytėm parduotuvėlėm savo. Nes aš manau, kad tiesiogiai eiti pas vokišką pirkėją būtų sudėtinga. Būtent, va, tai Audronė sako, dėl kalbos barjero, dėl to, kad jie nori bandyti naujo, bet jie vis dėlto nori bandyti naujo iš pažįstamų žmonių. Ir mūsų distributorė mes gavom tiesiog tokią moterį, kuri distributina, platina kosmetiką iš šiaurės regionų, nes ji pati kilus iš Suomijos, tai platina suomišką, švedišką, norvegišką ir Pabaltijos kosmetikos ženklus. Ir galbūt ir tam mus pasisekė, kad mes esam vat iš šiaurės ir mes galbūt vokiečiai mato mūsų kaip dalį tos šiaurės Europos su mūsų arktinėm uogom ir vaistažalėm. Tai yra toks irgi gražus įsivaizdavimus apie jos. O jūsų darbo kalba, dalykinio bendravimo kalba yra vokiečių ar anglų? Mes būtent kalbam su mūsų distributoriais angliškai, o jie jau toliau faktas, kad kalba savo kalbomis. Ten toliau žinutę perduoda vokiškai, žodžiu. Jūs, Audronė, labai minėjote, kad kažkaip svarbu mokėti vokiečių kalbą einant į Vokietijos rinką, bet tai turbūt nėra tik gero tono ženklas. Nežinokit, aišku, negalima taip teikti, kad jau nemokėsit vokiškai, tai jokių šansų nėra. Tai taip meluočiau, jeigu, kad ir kaip tą kalbą myliu, negaliu tai pasakyti, bet tam, kad tas kelias būtų greitesnis, kad jeigu yra noras turėti tvirtą partnerystę, reikia turėti žmogų, kuris kalba vokiškai. O štai Lena užsiminė, kad bendradarbė kitoje, žodžiu, pusėje, Vokietijos pusėje yra moteris. Iš tikrųjų, moterų dalyvavimas versle Vokietijoje. Kokia yra ta situacija, galbūt mes ją kažkaip kitaip matom ir įsivaizduojam čia sėdėdami Lietuvoje, kur mūsų moteris, na, iš tiesų, sutikime, yra veiklios. Galiu pasakyti, va, ypatingai ruošdamas į šiai laidai, ypatingai atkreipiau dėmesį ir bandžiau pasianalizuoti tą situaciją Vokietijoje. Tai ką nustačiau, kad tas pasakymas Kinder, Küche, Kirche, ar ne, kad vaikai virtuviai ir bažnyčia, nebereikalo iš Vokietijos atėjo. Ir tas pasakymas, jisai galioja ir dabar, nes mamų dirbančių yra tiek, kiek palyginu su Lietuva, aš manau, tai yra visiškai nepalyginama skaičiai. Va, pasižiūrėjau statistiką, kaip tik, vat, kovo 8-osios proga dabar Vokietijoje buvo skelbta tokia statistinė informacija, kad mamos auginančios vaikus iki 3 metų yra tik 10%, kurios dirba. Reiškia, 51% yra tokių porų, kur tėvas, tėtė dirba visą dieną, o mama nedirba visai. Ir tik 24% yra, kur, reiškia, šeimos galva dirba visą dieną, o mama nepilną dieną. Ir, žodžiu, ir kas dar labai įdomu, kad ta statistinė informacija nuo 2006 metų beveik nesikeičia. Reiškia, tik 10% mamų dirba. Kas lemia, ar tai yra susiklosčiusi tautos tradicija, ar tiesiog socioekonominės realijos yra tokios, kad į darbą moteriai eiti nebūtina? Matyti vienašališkai negalima pasakyti. Sakyčiau, kad vis dėlto tas tradicinės šeimos modelis, kad mama
gal negalima taip sakyti paukoja, bet paskiria save šeimai, vis dėlto jisai yra labai gajus, daug visai kitoks vaizdas negu pas mus, ar ne, nes pavyzdžiui, pas mus, vėlgi aš savo vokiečių vadovams pradžioje turėjau atlikti aiškinamąjį darbą, kad jeigu aš pasakau, kad išeinu motinystės atostogos, tai reiškia, aš po metų grįšiu arba maksimaliai po 2, bet grįšiu pilnai jėga ir dirbsiu toliau, nes jiem iš karto taip pat įsijungia aliarmų lemputė ir kas dabar bus, nes tenai, vat, kaip žiūrim, tiesiog mamos nedirba, nes iš vienos pusės, aišku, socialinės garantijos yra kitos, tai ta antra pusė poros uždirba pakankamai, kad mama gali sėdėti namie, leidžia vieno atlyginimo užtenka šeimai. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, kad jeigu prasideda ten mokykla ir jau kaip ir galėtum grįžti, tai ką veikti po to, reiškia, ta priežiūra po mokyklinė vis dėlto yra, arba jos nėra pakankamai, arba jinai pakankamai brangi yra, taip kad vis dėlto ta mama tol, kol augina vaikus, va, ką dabar, čia dar turiu tokią statistiką, kad nuo, reiškia, jeigu vaikai yra nuo 10 iki 14 metų amžiaus, tik 68% mamų dirba ir tai dirba nepilną darbo dieną. Tai reiškia, tol, kol vaikai yra mokykloje, praktiškai ta mama vienaip ar kitaip yra namuose. Tai galima įsivaizduoti, jeigu tu 10 metų esi namuose, kokias tavo karjeros perspektyvos, ar ne? Tai reiškia, jau ta mama, iš tikrųjų, matyti nelabai gali ir nelabai gal ir nori po to grįžti į tą profesinę veiklą. Ir tokių, va, dabar kaip tik prieš laidą kalbėjau, pas mus yra viena studentė iš Vokietijos, pasakiau, kokią laidą einu ir kokia jos tema, sako, mano, giminaitė augina 3 vaikus ir jinai grįžo po kiekvieno to vaiko po labai trumpo laiko atgal į darbą. Tai sako, buvo labai daug replikų iš kolegų, kaip tu, reiškia, čia palikai vaikus ir grįžti, nes jos, reiškia, vyras dirbo valstybinėje bendrovėje ir, aišku, uždirbo mažesnį atlyginimą, jinai gydytoja ir buvo tiesiog finansiškai palankiau. Naudingai. Tai žodžiu, ir tas vyras ten į jį kreivai žiūrėjo, kaip čia dabar eina saugoti vaikų ir ta mama, reiškia, susilaukė. Žodžiu, vis tiek yra toksai, kaip ir visuomenės požiūris, kad žmonos vieta mamos yra namie. O Lena, pačios patirtis kokios? Štai jūs tokios dvi žavios jaunos veiklios su vaikų, ar ne? Vis tiek kompanija įėjote į rinką. Kaip sutiko jūs šiuo požiūriu, jūsų partneriai ir galbūt kaip save sekėsi pristatyti? Mes iš tikrųjų buvom jaunos mamos, kai pradėjom šitą verslą ir aš manau, kad tai mum kaip ir iš vienos pusės padėjo, dėl to, kad mes apskritai pradėjom šitą verslą dėl to, kad pradėjom domėtis sveiku maistu, sveika kosmetika, nes vis tiek tai susiję su vaikais, kai tu jau turi tą vaiką, tu biški daugiau pagalvoji, ką valgai ir ką duodi vaikui. Ir apskritai asociacija su mamom, aš manau, kitos mamos prijautė mums ir irgi pasitikėjo mūsų produktų, nes žinojo, kad mesgi savo vaikams tai darom ir dėl to tai viskas yra saugu ir sveika ir natūralu. Bet aišku, nebuvo labai lengva derinti motinystę ir darbą, bet ačiū Dievui, mes su Jovita gimdėm bangom, pradžioje Jovita pagimdė savo pirmą vaiką, po to aš savo pirmą vaiką, po to Jovita antrą vaiką ir mes iš tikrųjų keitam vieną kitą ir nebuvo taip, kad mes užleidote verslą ir jisai liko pats vienas savo. O Vokietijos pusėje tokias jūsų bangas kaip vertino, jeigu žinoma atviraujate apie tas asmeninės patirtis? Mes tada dar neeksportavom, o šiuo metu, vat, kai pradėjom eksportuoti 3 metus atgal, tai jau vaikai paaugo ir nejaučia jie tų bangų, nes aš manau, kad vokiečiai neapsidžiaugtų bangom. Iš tikrųjų, tas pats verslas Vokietijoje, kai, na, iš čia norėtumėm ten patekti. Ką dar reikia žinoti? Kokia yra ta verslo pati kultūra? Iš tikrųjų, ar jinai panaši į tą lietuvišką, kuri dažnai prilyginama galbūt daugiau amerikietiškai? Yra, žinokit, skirtumų. Nereikia taip labai nuvertinti, kad IT vokiečiai čia visai netoli ir jie tokie patys kaip mes, ar ne? Tokie patys. Verslo kultūra vis tiek yra, sakyčiau, skiriasi. Reikia tą įvertinti, ar ne, kad vokiečiai vis tiek labai formalizuoti,
Vat, kai jūs čia klausėt, ar jūs atviraujat apie vaikus, tai, nu, aš manau, kad labai daug reikia nueiti kelio, kad jie pradėtų klausti, kaip tavo šeima ir kaip vaikai ten, ar ne, kur kitose kultūrose gal nuo to ir pradeda, vokiečiai labai atskiria darbą ir verslą, darbą ir šeimą, žodžiu, vis tiek tai yra du skirtingi dalykai, reikia tą įvertinti ir, sakysim, jeigu žmogus prisistato ir vizitinė kortelė, va, kaip pas mane, sakysim, matot pareigas ir jeigu būtų pavardėjęs daktaro laipsnis, tai jį reikia ir vadinti doktor, jokių būdų nepamiršti ir laiškuose ir taip toliau, ir mes, kai Lietuvoje labai greit perinam į tu ir taip toliau, tai siūlyčiau iš vis tokio dalyko vengti. Su vokiečiais reikėtų laikyti tą pagarbų dalykinį atstumą. Atstumą ir nepereiti tą familiarų santykį tol, kol jis nepasiūlo tau, nes kam, netgi tarp kolegų būna, kad išdirbė žmonės 10 metų ir vis tiek kreipiasi į tave tu. Be abejo, pas juos irgi keičiasi visuomenė ir keičiasi verslo aplinka, kaip ir pas mus. Be abejo, tos socialinės medijos įneša savo pataisimų, bet vis tiek, jeigu imti tą klasikinį verslą, tai vis tiek tai yra labai svarbu pasitikėjimas, nes nu, man taip atrodo, kad einant į Vokietiją, didžiausia problema yra mūsų adresas, o mūsų adresas yra Lietuva. Tai aišku ne politinė laida, bet aš sakyčiau, kad turėti strategiją, kaip mums prisistatyti, ypatingai tokioje svarbioje rinkoje kaip Vokietija, mūsų tiesiog nežino. Mūsų tiesiog nežino ir gal nepelnytai dažnai ir nurašomos, nes mes, kai lydim čia vokiečius atvažiavusius, kai jie pamato, kaip, kokia yra infrastruktūra, kokie yra žmonės, kokios yra įmonės, kokie mūsų keliai galų gal ar ne, tai jiem, aš labai mėgstu tą minutę, kada jie išlipa iš, sakysim, lėktuvo, sėda į mašiną ir važiuoja, ir jie dairosi didelėm akim ir sako, kaip čia viskas puiku ir kodėl čia mūsų nėra. Jų nėra, tiesiog, kad jie mūsų nežino. Ir mum va tą tokią barjerą, kaip įrodyti, kad tai yra tikrai auganti šalis, ar ne, su puikiu išsilavinimo lygiu, kad tai yra daug bendro turintis kraštas, partneriai, kraštas, ar ne, tai va tas sunkiausias, nu, peržengti tą, kad Lietuva yra kaip po tokia Europos Sąjungos šalis, ar ne, ir jinai turi labai daug perspektyvų, tai tas yra sunkiausia. Tai gal prie to adreso reikia rašyti Lietuva Europos Sąjunga? Žinokit, kaip be skambėtų, ar ne, grotestiškai, dėja, dažnai taip ir būna. Nes, sakysim, Ryga, jinai tradiciškai kažkaip vokiečiam, tai yra Hanzos miestas, ar ne, turi daug tradicijų, istoriškai galima ten rasti ir žodžių vokiškų, ir uostas pats savaime, aišku, jis duoda tą savo istorijas. Estai, žinom, jų marketingo sugebėjimus, ar ne, kaip jie moka pristatyti save, turėdami gal mažiau negu mes, bet vis tiek jie tą įstaunį, ar ne, skaitmeninis verslas ir panašiai. Mums reikia atrasti savo identitetą, kas mes tokie esam, ar ne. Ir mums reikia, kaip ir vieni neseniai atvykę vokiečiai iš labai didžiulės kompanijos, sako, kodėl jūs slepiat, pavyzdžiui, nekeliate viršų to, kad jūs esat inžinerinės pramonės šalis, ar ne. Pas mus labai didelė perspektyva turėtų ir inžinerinė pramonė, ir tiekiai jie, bet tiesiog mūsų nežino, mūsų nėra. Tai tas, sakyčiau, aspektas labai svarbu, bet tai rūmai tam ir yra, kad, sakysim, mes kaip vokiška institucija padedam šiek tiek, ar ne, įmonėm pristatyti, bent jau pradžią tą už rankos paimą, o paskui vat, jau turit patys, reiškia, vystyti toliau savo verslą, bet tai yra labai svarbu, kad nereikia bijoti, vat, kaip minėjau, kad tai yra labai daug smulkaus vidutinio verslo, kurie yra lygiai tokie patys kaip ir mes, ir daug kas atvažiavę čia sako, tiesiog puikiai organizuota ir gamyba, ar ne, ir mūsų visa infrastruktūra, kad tiesiog jos pats sunkiausias dalykas yra prisivilioti iki to, kad jau žmonės susitinka. Olena, o jūs kaip nors ypatingai ruošiatės Vokietijos rinkai? Nes, na, jūsų prekės ženklas lietuviškas, aš manau, kad užsieniečių jis yra elementariai sunkiai ištariamas dėl dvibalsio esančio jo pradžioje. Ir apskritai galbūt, na, rusėmis laiko, kaip šviesaus gimė moteris, arba painioja su ta pačia Latvija, su ta pačia Estija. Kokių tų patirčių turite? Mes ilgai svarsime ar palikti mūsų vardą uoga lietuvišką, nes berry skamba kažkaip keistai. Ir nusprendėm, kad mums nėra ko bijoti, mes ir savo socialiniuose tinkluose, ir Instagram'e, kur yra daug vokiečių irgi pas mus sekėjo,
mes sakom, kad mes esam iš Vilniaus, mes dedam Vilniaus vaizdus kartais ir mes visur sakom, kad mes esam lietuviška kosmetika. Ir siejam to su Pabaltijos ingredientais tokiais kaip tas pats gintaras ir uogų ekstraktai. Tai mes niekada nematėm dar neigiamos reakcijos, kad o, čia lietuviai, čia nepatikima, mes tikrai... Po sovietinis kraštas nebuvo tokių. Tokio mes nematom, kaip tik jam galbūt... Vis dėlto mes dirbam tik tai su moterim, pas mus yra labai mažai vyrų, klientų ir Lietuvoj. Lietuvoje daugiau, nes mes čia turim ir tiesiog šampūnų ir kažkokių vyriškos kosmetikos, bet būtent su dekoratyvinė kosmetika, kur mes dalyvaujam vokiškoj rinkoj. Tai vien tik moteris ir mes nejaučiam to visiškai. Taip, vardą sunku ištarti, dažniausiai sako waka waka, bet mes klausiam, kaip jums skamba tai. Sako, nu, skamba kažkaip jaunatviškai, afrikietiškai šiek tiek. Primena būtent čia čempionato himną, kurį Šakira kažkada dainavo. Jo, ir mes tiesiog, mums tinka, kad mes skambam jaunatviškai ir linksmai, ir tiesiog, aš visą laiką sakau, nieks nemoka loksitanis štarti teisingai. Taip. Ir aš nežinau, ar teisingai pasakiau, tai, bet vis tiek jiems sekasi, tai aš manau, kad tas vardas yra daug, bet jeigu jis skamba tiesiog linksmai, bet nesuprantamai, vis tiek galima su to toliau važiuoti. Aš gal pridėčiau prie to pačio, jūs labai pasirinko teisingą kelią, iš karto numatėt, kad einat be distributorių. Tai reiškia, jums nereikia bendrauti atskirai su kiekvienu ten butiku tašku. Ar ten tašku, kur jau jūs galėtumėt išgirsti, sakysim, ar tokių abejonių ar baimių, nes tas žmogus jau, reiškia, jisai yra patikimas ar ne, ir jau tie taškai, kurie ima, žino, kad jau iš tų rankų jie gaus. Tai vat vienas iš tokių kelių, kad reikia nebijoti ir to tarpininko, kuris tikrai gali, gal jūs ten išauksit po 10 metų ir sakysit, mes darom savo tinklą, ar ne, bet pradžiai va, tas pasirinkimas teisingo kelio yra labai gerai, labai turėti žodžiu suveikia. Savo žmogų, kuris pristatytų Vokietijos rinkai. Taip, kartais jo reikia, nes yra tokia, pavyzdžiui, ir prekybinė struktūra, kai kurie centrai, kurie mes irgi ieškom kontaktų, jie sako, mes tiesiogiai su tiekėjais nedirbam. Iš principo yra tokia strategija, nedirbti. Jiems yra daug paprasčiau imti iš vieno žmogaus ar iš vieno distributorio tas prekes ir nereikia to bijoti. Be abejo, gal užmokestis ir būtų didesnis sinale, bet kiek jums reikėtų investuoti, tai reiktų gal gerai pagalvoti ar verta, ar ne. Jo. Tai šiuo atveju tikrai tas puikiai suveikia. Ką gi, mėlyjei, pirmoji mūsų laidos dalis priartėjo prie pabaigos. Atsisveikinsime trumpai per traukėlį ir grįšime į mūsų studiją visai netrukus. Likite su trimis žaviomis damomis verslios mamos laidoje. Tuo jau susitiksime po trumpųjų žinių. Versli mama. Sveiki, gyvi dar kartą žinių radijo studijoje, laida Versli mama. Aš Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė, šiandien šnekuosi su dviem žaviom savo viešniom. Ir tai yra Audronė Gurinskienė, kuri vadovauja Vokietijos ir Baltijos šalių prekybos rūmų Estijoje, Lietuvoje ir Latvijoje durui čia pas mūsų šalyje. Ir Lena Sokolovska, kuri su prekės ženklu Uoga Uoga ir savo kosmetiką kartu su partnerė įžengė į Vokietijos rinką. Ir mielosios, norėčiau jūsų paklausti apie tai, kokios juridinės verslo formos būtent vyrauja Vokietijos rinkoje. Kaip dirbate jūs, Lena, konkrečiai minėjot, kad turite partnerę, bet ar jūs turite pasirašiusios tik susitarimą, ar tai yra kažkas daugiau, ar bandysite galbūt kurti savo kažkokią, nežinau, mini atstovybę ateityje? Kol kas mums nėra reikalo ten kurti atstovybę, mes dirbam su būtent distribucijos sutartimi, su partnerė, mes esam aptarę ir teritoriją, kur jį veikia, kainodara, kokias veiksmus mes atsakingi, kokie veiksmai jai atitenka ir viskas jo apsakoma būtent tą sutartimi. Ji perka iš mūsų ir tada jau kaip pati, kaip kompanija parduoda savo mažiukam butikam. Ar vokiečiai yra reiklus ir kabinėjasi prie sutarčių kaip tokių tiek pačios formuluotės, tiek jų laikymosi? Pavyzdžiui, na, sakykime, galbūt kažkokie vėlavimai toleruojami, netoleruojami, kaip sprendžiat tokius galbūt netolygumus, jeigu jų atsiranda versle? Na, pas mus iš tikrųjų yra tokia kebli situacija, kad mes labai maža įmonė ir mes viską gaminam rankomis iki šiol. Tai faktiškai, kai mes gaunam užsakymą, mes negalim kitą dieną pristatyti kaip kitos įmonės, kurios gamina kažkur kitoj gamykloje, kur viskas tiesiog jom paletėm atvežė ir jie perfasuoja arba perdeda. Tai ta specifika mums
tenka ne tik Vokietijai ir kitiems distributoriams aiškinti, įrodyti, nes kartais jiems tai nėra suvokiama, kodėl mes galim gaminti 2 savaites, kai visi kiti tiesiog sudeda savo dėžes. Tai be abejo yra nepasitenkinimas kažkoks to, bet vėlgi žmogiškai galima paaiškinti, kodėl taip vyksta ir stengiamės mes sumažintas tos laikus. O vokiečiai kaip nors ypatingai tikrino jūsų produkcijos kokybę? Na, mes turim užsienietišką sertifikatą, mes turim Soil Association sertifikatą dėl natūralumą būtent. Ir aš manau, kad vokiečiam tai yra labai svarbu, net aš manau, kad jiem nėra būtent mūsų atveju svarbu, kad tai būtų vokiškas sertifikatas, nes tai būtų BHID toksai kosmetikos, o mes turim anglišką sertifikatą, vėlgi dėl kalbos barjero mes pasirinkom anglų instituciją, bet jie visi žino tą sertifikatą ir jiem yra... Aišku, tinkamas dalykas, taip. Tai aš man tai padeda. Audronė, jūs kaip ir minėjo, čia turbūt iš to formalumo, ar ne? Iš tų formalumų, kurie labai padeda, nes mes irgi sakom įmonėm, kad būtent prisistatant, dėkit absoliučiai visus, vokiečiai be galo mėgsta popierį. Ne, tai tikrai dėkit visus sertifikatus, ką jūs turit. Jeigu jūs esat narys kažkokioj, ar tai asociacijoje, ar tai rūmuose, ar tai dalyvaujat parodose, dėkit viską, kas jums atrodo. Lietuvoje mums gal nėra įprasta girtis. Mes iš vis tokia tauta, kur dirbam tyliai ir norim, kad mus išgirstų, bet tai, tai užtrunka labai. Tai mes, nes vokiečiai reikia suvokti, yra didžiulė šalis, jie labai konservatyvūs ir jie labai nepasitiki. Ir jeigu mato, kad ir sakys sertifikatas, kad ir kažkur išduotas, bet reiškia, jau jūs kažkas tikrino, ar ne, jau jiems tai yra kaip kažkoks ženkliukas įrodymas. Ir dar kitas dalykas, vat, gal va čia vat, dėl to ir taip funkcionuoja gerai, be labai, kaip supratau, kažkokių ypatingų sutarčių, ar ne, vokiečiai labai yra tiesmukiški žmonės. Jeigu yra kažkokia problema, ar ne, reikia iš karto sakyti. Jie labai vertina tą, kad neslėpti, ar ne, jeigu matom, kad kažką vėluojam ten, ar ten kažkas ne taip, bet mes galim ištaisyti, ar ne, nereikia slėpti, nereikia, mat, kai mes mėgstam lietuviai vynioti vatą, ar ne, ai, čia kažkaip, tas kažkaip paprastai būna išvirstai didelė kažkokia problema, bet su vokiečiais reikia, jie labai tą vertina, iš tikrųjų, kad pasakyti taip, kaip yra, ir ką dabar darom, ar ne, konkrečiai, nes, kaip minėjau pradžioj, jie labai skiria tos verslo santykius ir jūsų santykius, ar ne, jie nesuriša to situacijos su žmogum. Nu, žodžiu, tiesiog žino, kad tiek gamyboje, tiek prekyboje viską pasitaiko ir pas juos būna visokių dalykų, bet pas jo žodis yra vis dėlto vertybė. Ar ne, jie labai tokie dar vis pasitiki ir žodžiu, ką aš girdžiu, kad bendradarbiauja pradžioj su sutartim, o po to tiesiog atsiunčia meilą ir net nereikalauja pasirašyti papildomų. Be abejo, tos sutartys vokiečių būna didžiulis apimties, bet vis tiek tas žmogiškas pasitikėjimas yra tikrai pirmoje vietoje. O kokios verslo formos pačioj Vokietijoje yra pačios priimtiniausios tokiam smulkiam vidutiniam verslui kaip mūsiškis, na, kai ieškoma yra partnerių? Kas ten yra juridiškai? Paprastai, sakysim, pas mus kaip ir populiariausi, greičiausiai ta UAB, ar ne, tai pas juos yra ta atitikmuo beveik toks pat irgi UAB GmbH vadinasi ir jiem tai yra pati patikimiausia tokia forma. Ar net be abejo įkurti Vokietijoje tokią įmonę yra pakankamai brangu, žiūrint iš mūsų perspektyvos, yra 25 tūkstančiai eurų. Įstatymas tai kapitalas. Taip, yra šis tas, kaip sakant, kaip pas mus galima... Faktiškai už tiek, bet ne kiekvienu atveju jos reikia, ar ne? Bet jeigu jos reikia, tai yra jau kaip ir saugumo toks garantas, sakykim. Yra tokia įmonės forma, neseniai atsiradusi ir už 1 eurą, ar ne, ūkinė bendryje. Bet turiu pasakyti, kad savo praktikoje nesu mačius nei vienos tokios įmonės. Įkurtos už 1 eurą. Už 1 eurą, kurie su tokia forma, nes matot, vis tiek tai yra, iš vienos pusės tai yra labai pigu ir vis tiek tu esi kažkokio juridiniam statuse Vokietijai, bet tai yra, reiškia, tai pasako apie tave, kad tu nerizikuoji niekuo.
ar ne, tu tiesiog nesi patikimas nei bankų klientas, ar ne, tau neduos kredito, tai aš galvočiau, kad nežinau, ar tai būtų tikrai labai rekomenduotina, nors atrodo tai ir pigu, bet gal tai užtektų, sakysim, vėlgi yra tokie dabar irgi paslaugos tokių vadinamų biuro paslaugų bendrovės, ar ne, kur gali, jūs galite užsiregistruoti tenai, siūsti paštą, kadangi Vokietija vis tiek dar paštu paprastu eina nemažai, reiškia, galite paprašyti, kad agentūra atsilieptų irgi už jūs, sakysim, perduotų jūsų skambutį, jeigu reikėtų kontakto tiesioginio su klientu. Bet be abejo, tai yra brangus malonumas. O Lena, jūs kaip komunikuojate su savo partneriam Vokietijoje, tai yra elektroninė komunikacija, rašote irgi laiškus? Ne, be abejo, mes komunikuojam elektroniniais laiškais, kartais, jeigu reikia kažką aptarti, svarbaus, tai Skype callais. Ir mes susitinkam kartą per metus per parodą, kur mes dalyvaujam Vokietijai, tai be abejo, ten gyvai tiesiog palaikom tos žmogišką kontaktą. Ar tai, ką aš neka Audronė, yra iš tikrųjų griežtai atskirta, sakykime, jūs nebendraujate dalykiniais reikalais, na, po darbo vakare, arba savaitgalį, arba švenčių dienomis, ar yra ta skirtis, apie ką čia girdėjome? Aš manau, kad yra skirtumas, jeigu tu dirbi su vyrais arba su moterim irgi vis dėlto. Ir ypatingai kosmetikos industrijoje, tai mes bendraujam ir apie vaikus, ir apie kur mes važiuojam atostogaut, bet vis tiek tai čia yra turbūt toks kaip angliškas small talk, kaip jie sako. Apšildymas toks, tai vadinkime, ar ne, paplepėsiai, tiesiog pokalbiui šiek tiek sušildyti. Tai. Ir be to parodoj, būtent kur mes susitinkam asmeniškai, tai visada būna kažkokie vakarėliai, kokteiliai, kur visi tiesiog ateina, šiek tiek pakalbės, susipažintai. Be abejo, ten jau į labai asmeniškus klausimus nieks nesigilina, bet pakalbėti apie laisvalaikį ir šeimą visi kaip jaučia tokią pareigą tokiam būtent neformaliam bendravime. Kągi, man labai gaila, bet mūsų laidos laikas labai sparčiai tirpsta ir jam artėjant prie pabaigos, aš tiesiog jūsų mielosios prašyčiau po patarimą ar po kelis ar po pastebėjimą. Tiesiog, na, kad įmanoma ateiti į Vokietijos rinką smulkiam ir vidutiniam lietuviškam verslui, mes jau matome ir girdime. Audronė, kokie būtų jūsų dar galbūt patarimai be to, kad reikia nebijoti? Norėčiau... Be abejo, vienas iš tų pagrindinių, kad atkreiptų dėmesį, kad tikrai verslo šansų yra labai daug. Tik tas kelias yra ilgas. Nereikia tikėtis, kad per mėnesį ar kitą atsiras tas partneris arba tas klientas. Reikia nusiteikti, investuoti ir, sakyčiau, jeigu įmanoma, tikrai paskirti tam tiek žmogiškų išteklių, tiek finansų, kad ta rinka, reikia suvokti, kad jeigu turi verslo partnerį Vokietijoje, jis tikrai dėl 10 eurų tikriausiai nepabėgs pas kitą tiekėją. Jie yra labai patikimi. Ir jeigu yra galimybė turėti žmogų, kuris kalbės jų kalbą, vokiečių kalba, tai yra, sakyčiau, pagreitinimas labai didelis visų tų, bent jau pradžioje kontaktų ir skirti tam dėmesio ir viskas bus gerai. Ta prasme, nereikia bijoti, nesamės, kad ir maži, mes nesam vieni, yra visokių asociacijų, yra galų galia lietuvių, kurie jau turi kontaktą, kurie gali pasidalinti. Reikia ieškoti įvairiausių kelių ir sėkmė garantuota. Lena, pačios pastebėjimas, kiek užtruko jūsų įėjimas į Vokietijos rinką, ne mėnesį ir ne du tikriausiai, kaip sakė Audronė? Taip, tai vat per 3 metus, kai mes eksportuojam, viskas prasidėjo labai labai nuo mažai ir po truputuką auga, tai be abejo galbūt tik dabar mes jaučiam iš vis kažkokį finansinį grįžtamą į ryšį. Taip, bet jo, aš norėčiau irgi pasakyti, kad turbūt lietuviams, būtent jeigu tokio mažom, jeigu mes kalbam apie verslas mamas, tai turbūt vis tiek bus mažas kažkoks verslas. Tai reikia labai aiškiai žinoti, ko mes skirsimės tenai, nes su didžiuliais vokiškom korporacijom nepakonkuruosi, ne ant kainų, kaip lietuvi mėgsta ant kainos konkuruoti, taip. Reikia konkuruoti ant kažkokių išskirtinumų, taip pavyzdžiui, kaip ekologiškumas, rankų darbas, kur Lietuvoje galvoja, jeigu rankų darbas reiškia, neturi pinigų mašinoms, tai Vokietijoje galvoja, kad čia yra kažkas labai ypatingo, svarbaus, ypatingo. Ir mes irgi akcentuojam, kad mes esam 2 šeimų verslas, kaip jūs irgi minėjot, kad mes patys tą darom, tai nėra L'Orealio kažkokia padalinys.
Tai jam irgi, tai yra toks emocinis irgi kažkoks išskirtinumas. Tai labai reikia aiškiai suprasti, ko jūs išsiskirsit, nes ten tikrai ir mažiukų daug. Kągi, tikiu, kad tai, kas buvo pasakyta versliams mamoms ir apie verslias mamas, tiks ir versliam tėčiam, jeigu jie kada nors turės planų įžengti į Vokietijos rinką. Primenu, kad mūsų laidą galite ne tik paklausyti, bet ir pamatyti mediatekoje, kurią galima rasti adresu žiniuradijas.lt arba portale verslimama.lt, kur rubrikoje eteris sudėtos visos mūsų laidos. Tikrai rekomenduoju pasižiūrėti, nes žinių radijo studija atsinaujinusi, graži. Čia mes sėdime berods tarp trijų miestų, o šnekamės apie Vokietiją. Mūsų šios dienos laida pasibaigė. Labai dar kartą dėkoju mano studijos viešnioms, Lenai ir Audroniai. Likite su žinių radiju. Sudie. Jūs klausotės žinių radijo.